mokslo metų mūsų sporto salėje yra užmontuota nauja švieslentė. Tai yra naujovė, kurią įsigijom atostogų pradžioj. Aišku, daugelį metų mūsų sporto salė funkcionavo be šios švieslentės. Tai labai pasunkino mums varžybų pravesdinėjimą, kadangi rezultatas buvo dėstomas rankomis. Šiuo metu turim modernę švieslentę, kuri yra, galima sakyti, beveik profesionali. Yra taip pat ir 24 sekundžių laikrodžiai, matuojamas laikas, yra rodomas rezultatas, keliniai ir visa kita. Aišku, 24 sekundžių tokio reikalavimo nėra mūsų lygose, kadangi daugelis mokyklų, daugelis sporto salių šio komforto neturi, tokių laikrodžių nėra daugumoje salių. Tad, kad sulygint, suvienodint visų šansus, 24 sekundžių laikas nėra matuojama. Praeitą sezoną mūsų komanda aukščiausioje lygoje moksleivių baigė 6 vietoj. Tai yra vidutinis rezultatas, galima sakyti, kaip mūsų Punsko komandai gan sėkmingas, nors tikėjomės patekti į finalą, likom lygos vidury. Mano vardas Virgis Pazniakas, žaidžiu krepšinį jau 6 metus, tai patinka daryti, žaidžiu krašto puolėjo pozicijoje. Mano idolis yra Martynas Pocius. Mano vardas Gintas Krakauskas, žaidžiu krepšinį jau 8 metus. Ir įsimintiniausios varžybos buvo dar pradinėje, kai išlošėm tik vieno taško. Mano idolis tai Marčinas Gortatas. Čempionate man patiko tai, labiausiai patiko tai, kad Lietuva užėmė trečią bronzinę vietą. O šiaip tai labai gražus turnyras buvo ir lauksiu tokių daugiau. Šiais metais komandai keliami yra panašūs tikslai. Norim likti bent komandos vidury, reiškia lygos vidury. Jei pavyks pakovot, pasiekti kažkokią aukštesnę vietą, bus labai gerai. Mano vardas Davidas Nametka, aš yra trečioji klasiai. Mano idolis tai Mačijos Lampė. Tai įsimentiniausių varžybų tai neturo, tai sirgo tai Lietuvos rinktiniai. Šiais mokslo metais mūsų komanda pasipildė jaunimu, praktiškai iš senbuvių liko tik tai 5 žaidėjai. Šiaip atėjo labai daug pirmokų. Aišku, jie yra perspektyvūs, bet dar trūksta patirties. Pažiūrėsim, ką parodys varžybos. Aš Algis Lukaševičius, žaidžiu centro poziciją. Krepšinį žaidžiu nuo mažens, tai mano mėgstamiausia sporto šaka. Linksmai leidžiu laiką žaisdamas krepšinį. Komanda tai Kauno Žalgiris, geriausias žaidėjas Linas Kleiza. Lietuvos krepšinio komandai daug vilčių niekas nedėjo, nes tai buvo jauna, bet perspektyvi komanda. Parodė, kad nugali noras, o ne patirtis. Džiaugiuosi labai Lietuvos rinktinės pasiekimais. Kasmet į mūsų mokyklą ateina moksleiviai iš Žiburio gimnazijos. Dar prasimušt, kol kas pavyko tik tai Dovydui Nometkai. Jis praktiškai šiais mokslo metais, galima sakyti, yra jau lyderis mūsų komandos. Iš jaunimo gretų dar kol kas į komandą neprasibrovė nei vienas. Metais žaisime aukščiausioje moksleivių lygoje. Laukia kaip kasmet sunkios varžybos, jų skaičius yra 11 varžybų, tačiau dar konkretaus tvarkaraščio neturim. Jisai pasirodys už kelių dienų, kažkur spalio vidury po spalio vidurio.